vakarą visiems Bet Safe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjams. Jūsų ekranuose Vilniaus miestas ir jūsų ekranų centre Vilniaus Siemens arena, kurioje visai netrukus įvyks Bet Safe LKL rungtynės tarp Vilniaus ryto ir Klaipėdos Neptūno ekipų. Lorenzo Williamsas lėtesnis gerokai. Koks puikus pick and rollas ir po jo Artiomas Morozovas ryto ekipa, kurios buvo Kidi Turka Karaliaus Mindaugo taurės turnyro pusfinalyje. Čia Paulius Dambrauskas pataiko iš toli. Įvairių laiškų, kokias čia pievas sakau, bet aš kalbėjau savo du Kondratavičių. Williamso tritaškis, fizinio rengimo treneris. Kailas Vyveris su kamuoliu Arnas Butkevičius, greitos atakos galimybė. Gerai, Butkevičius dabar baudos aikštelėje saugo savo krepšį. Dar Eimantas Beidžius lygina rezultatą. Eimantas Rytas atakuoja 30% tikslumu ir dabar tą procentą pagerina Arnas Butkevičius. 21 tašką, Neptūnas po ryto klaidų. Čia Butkevičius! Kaip Olisevičius, Grantas nieko nedarė. Grantą liko Benčius. Čia Gailius gelbėja Neptūno ataką ir pataiko tokį sudėtingą metimą. Paliekama ir dvies. Nitkim, ne vis dėl to atėjo parako. Vėl du mėgštų! Bet kaip Gytis Masiulis dabar... Taip, o Lorenzo Williamsas apsitai yra vienas lyderių. Čia Gytis Masiulis. Kaip prastovinti, prastirčiavičiui. Vyba kaip Nidhemas nepasižymė. Delinkaitis iš toli. Kamuolys skrodžia tik tinklelį. Ir vyko, reikia improvizuoti. Dambrauskas arčiau krepčio prieš Artiomą Porochovskį. Žaidžia Paulius Dambrauskas ir meta Benčiui. Benčius kiek aukštesnis. Wow! Kokį metimą pataiko Osvaldas Olisevičius. 38% tikslumų. Butkevičius. Kaip kitaip Gytis pradėjo Neptūnas, o tai atakai atidžiau pažiūrėsim. Ir Reimerio žadama ryto komandą iš kovo pergalė. Čia Aleupas. Žalgiris daro tą derinę visame krašte. Taip. Gera Delininkaičio užtvara. Tačiau atrodo, Delninkaičio bando jis išsivaduoti nuo aukštesnio pagrindos ir čia Delninkaičio pamokos. Gražus klaidinami. Apie tokį komandų rezultatyvumą nėra įprasta. Nidhemas, perimtas kamuolys. Ir dar du vilniečių taškai. Ne, pelnyti taškus, ryti žaidžia dviem vidurio poliais. Kaip savo teritoriją gina. Kai tikėjome Mutombo, parodė Parachovskis. Girdžiu, trys taškai, vilniečiai sugrįžo į savo įprastą ritmą. Toks to Neptūno tokiose rungtynėse, kurios buvo ilgą laikį klampios. Vienas taškas yra labai svarbus, o Girdžiūnas ir Nidhemas. Vėl atakos laiko pabaiga ir vėl kamuolys jo rankose. Tai Galdikas gerai sujudėjo gynyboje, keičiasi visi penki klaipėdiečiai. Lopis vienas. Taip, kai Galdikas... Grantas priima kamuolį. Masiulis pašokdino Porochovskį, du taškai. Čia sudėtingas Masiulio metimas. Oi, dar vienas perimtas kamuolys. Ir su klopo Williamsas lygėje vietoje. Dainius Adomaitis rodo, jog vilniečiai turėtų organizuoti ataką. Eimantas Benčius tokį dėjimų atrodo galą paskutinį vyną. Taip, vilniečiai turėtų galvoja apie taškų skirtumą tarpusavę kit. Dėl to turbūt atakavo. O šio kėlinio rezultatas yra 32-12 ir...